Apaštalas Paulius, kalbėdamas apie aukojimo sistemą, sako, argi tos aukos nesiliautų, jeigu aukotojai vieną kartą apvalyti, daugiau nebejaustų sąžinėje nusikaltimo. Priešingai, jos metai iš metų primena nuodėmes. Jebrajams 10 skyriaus 2-3 eilutės. Žudydamas nekaltą auką, Adomas sudrebėdavo nuo minties, kad jo už jo nuodėmę bus pralietas nekalto Dievo avinėlio kraujas. Jis giliai ir aiškiai suvokė visą savo nusikaltimo siaubą, kuris negalėjo būti išpirktas nieko kitu, tik mylimojo Dievo sūnaus mirtimi. Adomą pritrenkė begalinė meilė, kuri sumokės tikrą milžinišką išpirką dėl nusidėjėlio išgelbėjimo. Vilties žvaigždė nušvietė tamsą ir baisę ateitį, suteikdama tikėjimą ir džiaugsmą. Ką žinojo Kainas ir Abelis apie išgelbėjimo planą, ką simbolizavo jų aukos? Joje, Evangelijoje, apsireiškia Dievo teisumas iš tikėjimo į tikėjimą, kaip parašyta, teisusis gyvens tikėjimu, Romiečiams 1 skyriaus 17 eilutė. Juk tai, kas gali būti žinoma apie Dievą, jiems aišku, nes Dievas jiems tai atskleidė, Romiečiams 1 skyriaus 19 eilutė. Jie žinojo apie žmogaus atpirkimo planą ir Dievo nustatyta aukojimo sistema jiems buvo suprantama. Jie žinojo, kad šios aukos jų tikėjimo gelbėtojų, kurio pro įvaizdžių buvo auka, išraiška. Jie pripažino, kad jo asmeniškas atleidimas jiems visiškai priklauso nuo gelbėtojo. Broliai taip pat žinojo, kad susekdami dieviškų išgelbėjimo planų, jie tuo įrodinėjo savo paklusnumą Dievo valiai. Be kraujo praleimo nebuvo galimas nuodėmių atleidimas. Todėl aukodami bandos pirmagimius, jie išreiškė savo tikėjimą Kristaus krauju, kaip pažadėtų sutaikinimu su Dievu. Jie taip pat turėjo aukoti Dievui ir pirmosius žemės vaisius, kaip padėkos auką. Visas pasaulis turėjo galimybę sužinoti tiesą iš Adomo, o gyvenusieji Dievo baimėje, be to mokėsi iš Jėzaus Kristaus ir jo mokinių. Bėgant šimtmečiams, prieš jų akis buvo nebylus tiesos liudininkas, Dievo duotas Dievo sodas. Prie rojaus vartų, saugomų kerubų, pasireikšdavo Dievo šlovė ir ten susirinkdavo melstis. Čia jie statė aukurus ir aukojo aukas, čia aukojimus atlikdavo Kainas ir Abelis, ir Dievas nužengdavo iš dangaus bendrauti su jais. Kodėl Dievas nepriėmė Kaino aukos? Viešpats maloniai pažvelgė į Abelį ir jo atnašą, o į Kainą ir jo atnašą nepažvelgė. Pradžios knygos 4 skyriaus 4-5 eilutės. Kuo skiriasi Abelio auka nuo Kaino aukos? Tikėdamas Abelis atnašavo vertesnę auką negu Kainas ir tikėjimas jį paliudijo esant teisų, nes pats Dievas patvirtino jo dovanas. Dėl tikėjimo jis ir miręs tebe kalba. Jebrajams 11 skyriaus 4 eilutė. Kainas stojo prieš Dievo veidą, abejonių ir netikėjimo pažadėta auka ir būtinybė ją aukoti sklidina širdimi. Jo dovana neatspindėjo jokios atgailos už nuodėmes. Panašiai kaip daugelis šiuolaikinių žmonių, tikslų Dievo nurodymų vykdymą jis laikė silpnumu ir negalėjo visiškai patikėti savo išgelbėjimo pažadėtajam gelbėtojui. Jis nusprendė veikti savarankiškai ir stoti prieš Dievo veidą su savo paties nuopelnais. Jis net nešė vinėlio ir nesumaišė jo kraujo su savo atnašomis, bet atnešė savo išaugintą derliaus atnašą, savo darbo rezultatą. Jis atnešė savo auką ir tikėjusi Dievo pritarimo. Kainas paklusniai pastatė aukurą, atnašavo auką, bet jo atgaila nebuvo pilna. Jis atmetė svarbiausią dalyką – pripažinti, kad jam reikia gelbėtojų. Iki nuopolio mūsų protėviai šventė sabatą, nustatytą Edeme, jie šventė ir po išėjimo iš ten. Paragavę karčių nepaklusnumo vaisių, jie suprato, kad kiekvienas, paminantis Dievo įsakymus, anksčiau ir vėliau sužinos, kad dieviški nuostatai šventi ir nepajudinami,
ir kad neišvengiama bausmė už jų pažeidimą. Sabato šventumo laikėsi visi ištikimi Dievui Adomo vaikai, bet Kainas ir jo palikuonis nepripažino šios dienos šventa, nors šią dieną ilsėjosi pats Dievas. Jie savo nuožiūrą nusistatė poilsio ir darbo dienas ir nepaklusdami Dievo paliepimams. Abelis suprato didžiausios atpirkimo principus. Jis suvokė esąs nusidėjėlis. Matė, kad nuodėmė ir bausmė už nusikaltimus yra siena, skirianti jį nuo Dievo. Atimdamas gyvybę aukojamam gyvuliui ir jį paukodamas, jis pripažino pažeisto įstatymo reikalavimus. Praliedamas kraują, jis žiūrėjo į būsimą auką, mirštantį ant Golgotos kryžiaus Kristų, ir tikėdamas įvyksiančių susitaikymų, gavo patvirtinimą, kad jis teisus ir jo auka priimta. Kokias dvi žmonių grupės simbolizuoja Kainas ir Abelis? Jie visada niurzga, nepatenkinti savo dalia, gyvena geismais, jų lūpos kalba puikybės žodžius, jie pataikauja žmonėms dėl pelno. Judo 1 skyriaus 16 eilutė. Kurie gyvena pagal kūną, tie rūpinasi kūno reikalais, o kurie gyvena pagal dvasę, dvasios reikalais. Kūno rūpėšiai veda į mirtį, o dvasios rūpėšiai į gyvenimą ir ramybę. Kūno rūpėšiai priešiški Dievui, jie nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklusti. Kas gyvena kūniškai, negali patikti Dievui. Romiečiams 8 skyriaus nuo 5 iki 8 eilutės. Apsivilkite viešpačiu Jėzumi Kristumi ir nebelepinkite savo kūno, netenkinkite jo geidulių. Romiečiams 13 skyriaus 14 eilutė. Jei jūs gyvenate pagal kūną, mirsite, bet jei dvasia marinate kūniškus darbus, gyvensite. Romiečiams 8 skyriaus 13-14 eilutės. Kokie iš dviejų grupių priklauso didžioji krikščionių dalis ir kodėl? Daugelis man sakys, kai tai dienai atėjus, viešpatie, viešpatie, argi mes nepranašavome tavo vardu, argi neišvarinėjome demonų tavo vardu, argi nedarėme daugybės stebuklų tavo vardu. Tuomet jiems pareikšiu, aš niekuomet jūsų nepažinojau, šalino manęs nedorėliai. Mato 7 skyriaus 22-23 eilutės. Dedasi maldingi, bet atsižadėję maldingumo jėgos. Tu saugokis tokių žmonių. Antas laiškas Timotiejui, 3 skyriaus 5 eilutė. Kainas ir Abelis atstovauja dvi žmonių grupės, kurios bus iki pasaulio pabaigos. Vieni gauna atleidimą per auką už nuodėmes, kiti pasikliauna savo jėgomis. Jaukai nereikia dieviško tarpininkavimo, todėl ji negali sutaikyti žmonių su Dievu. Tik per Jėzaus nuopelnus gali būti dovanoti mūsų nusikaltimai. Tie, kurie nejaučia Kristaus kraujo poreikio, kurie tikisi be dieviškos malonės užsitarnauti Dievo pritarimą, daro tą pačią klaidą, kaip ir Kainas. Nepriimdami apvalančio kraujo, žmonės lieka pasmerkti, nes nėra kito kelio, kuriuo būtų galima išsilaisvinti iš nuodėmės prakeikimo. Didžioji pasaulio krikščionių dalis seka Kaino pavyzdžių. Kiekviena neteisinga religija pagrįsta vienu principu – žmogaus išgelbėjimas priklauso nuo jo asmeninių nuopelnų. Kai kurie tvirtina, kad žmonijai reikia ne atpirkimo, o vystymosi, kad žmonės savo pastangomis gali sukilninti, išaukštinti ir pakeisti savo charakterį. Kaip kad Kainas tikėjosi gauti Dievo malonę per bekrauję auką, taip ir šitie žmonės tikėsi išaukštinti žmoniją iki dieviškumo lygio nepriklausomai nuo susitaikymo su Dievu. Bet Kaino istorija liudija, kuo tai baigėsi. Ji patvirtina tai, kuo gali tapti žmogus be Kristaus. Žmonija bejėgė atkurti save, kadangi jį linkus eiti ne aukštin link dieviškumo, o žemyn link šetoniškumo. Kristus mūsų vienintelė viltis. Ir nėra niekame kitame išgelbėjimo, nes neduota žmonėms po dangomi kito vardo, kuriuo galėtume būti išgelbėti. Apaštalų darbų 4 skyriaus
12 eilutė. Tikras tikėjimas, kada visiškai pasitikime Kristumi, pasireiškia paklusnumu visiems Dievo reikalavimams. Nuo Adomo laikų iki dabar paklusimas Dievo įstatymui yra didžiosios kovos priežastis. Visais laikais buvo žmonių, kurie atmesdami kai kuriuos Dievo įsakymus, tuo pačiu metu tvirtino, kad nusipelnė jo malonės. Kaip Abelio dvasia pasireiškia amžių bėgyje ir taip pat pasireiškia šiuolaikinėme gyvenime. Štai kodėl Dievo išmintis yra pasakiusi: aš siūsiu pas jūs pranašų ir apaštalų, o jie vienus žudys, kitus persekios, kad ir šios kartos būtų pareikalauta visų pranašų kraujo, pralieto nuo pasaulio sutvėrimo, pradedant Abelio krauju iki kraujo Zacharijo, kuris buvo nužudytas tarp aukuro ir šventovės. Taip, aš sakau, kad bus pareikalauta jo iš šios kartos. Luko 11 skyriaus 49 iki 51 eilutės. Abelio nužudime pirmą kartą pasireiškė tas priešiškumas, apie kurį Dievas pasakė, kad jis egzistuos tarp žalčio ir moters palikuonio, tarp šetono ir jo bendrininkų ir Kristaus bei jo pasekėjų. Žmogaus nuopolis atidavė žmonės į šetono rankas, bet Kristuje jie įgys jėgų nusimesti jo pančius. Kas kart, kai siela tikėjimu Dievo avinėliu atsisako tarnavimo nuodėmiai, įsiliepsnoja šetono pyktis. Šventas Abelio gyvenimas paneigė šetono tvirtinimus, kad žmogus negali įvykdyti Dievo įstatymą. Kada Kainas šetono gundamas pamatė, kad Abelis jau nepriklauso nuo jo, jis taip įsiuto, kad atėmė iš brolio gyvybę. Ir kuo bebūtų tie, kurie liudija apie Dievo įstatymo teisingumą, prieš juos sukyla ta pati dvasia. Ši dvasia visais laikais kurstė laužus, ant kurių buvo deginami Kristaus pasekėjai. Negalėdami pavergti Kristaus bendradarbių, šetonas ir jo angelai juos žiauriai persekiojo. Kaip Kaino nuodėmė naikina jo palikuonių suvokimą, ar galimas amžinas nusidėjėlio gyvenimas? Kodėl? Viešpats matė, koks didelis buvo žmonių nedorumas žemėje ir kaip kiekvienas užmojis, numatytas jų širdise, linko visą laiką tik į piktą. Ir viešpats gailėjosi sukūrė žmogų žemėje ir jam gėlė širdį. Pradžios knygos 6 skyriaus 5-6 eilutė. Taip pat ir Sodoma ir Gomora bei aplinkiniai miestai, kurie panašiai ištvirkavo ir nusekė paskui netokį kūną, lieka pavyzdžių kentėdami amžinos ugnies bausmes. Judo 1 skyriaus 7 eilutė. Vargas jiems, jie pasuko Kaino keliu, parsidavė Balamo paklydimui, pražudė save Korės, tai yra Koracho, prieštaravimu. Tai tie, kurie kelia susiskaldimą, jūsliniai dvasios neturinti žmonės. Judo 1 skyriaus 11 ir 19 eilutės. Nežiūrint tai, kad Kainas nusipelnė mirties bausmės už padarytą nusikaltimą, gailestingasis kūrėjas pasigailėjo jo ir suteikė galimybę atgailauti. Bet Kainas vis labiau sukietino savo širdį, keldamas maištą prieš Dievo valdžią. Jis tapo įžūlių, pasileidusių nusidėjėlių giminės pradininku. Šis atsimetėlis, vedamas šetono, sugundė ir kitus. Jo pavyzdys ir įtaka turėjo tokį griaunantį poveikį, kad žemė taip išsigimė ir prisipildė prievartos, kad prašėsi sunaikinimo. Išsaugodamas pirmojo žmogžudžio gyvybę, Dievas davė pamoką visai visatai. Tamsi Kaino ir jo palikuonių istorija buvo pavyzdžių to, kokios būtų pasekmės, jeigu leisti nusidėjėliui gyventi amžinai. Ir jis galėtų įgyvendinti savo užmojį sukilti prieš Dievą. Dievo kantrumas skatino nusidėjėlių įžūlumą. Praėjus 15 šimtmečių po Kainui paskelbto nuosprendžio, nusikaltimai ir bjaurastis užplūdo žemę. Visata suprato, kad tai jo poelgio pasekmė. Tapo aišku, kad mirties nuosprendis, kurį Dievas paskelbė nusidėjėliui už jo įstatymo pažeidimą, buvo ir teisingas, ir gailestingas.
Kuo ilgiau žmonės gyveno nuodėmėse, tuo labiau ištvirkę darėsi. Dieviškas nuosprendis, sulaikantis nusikalstimumą ir apsaugantis žemę nuo sužiaurėjusių sąmokslininkų įtakos, greičiau buvo palaiminimas, nei prakeikimas. Simbolių ir pažado pagalba Dievas paskelbė Abraomui gerąją naujieną. Abraomo tikėjimas buvo paremtas ateisiančių atpirkėjų. Kristus pasakė hebrajams: jūsų tėvas Abraomas džiugavo, kad matysės manąją dieną. Jis ją išvydo ir džiaugiasi. Jono 8 skyriaus 56 eilutė. Avinas, paukotas vietoj Izaoko, simbolizavo Dievo sūnų, kuris turėjo pasiaukoti už mus. Kieno pavyzdžių pasieksime mes? Kaino ar Abelio? Nuo mūsų pasirinkimo priklauso mūsų ateitis, amžinas gyvenimas ar mirtis.